Nu tai ką, tau lėtė, kad pas mus svečiuose. Kokiu tikslu? Sveiki. Ačiū labai už draugystę, iš tikrųjų labai pasidžiaugiu jūsų veiklos, turbūt pagal tą, kaip vaikai išeina, kaip patenkinti, kaip tramliukai, turbūt pačios skaičiausios. Ir bent jau įspūdis, tai vaikai, wow, čia viskas. Ir kas čia apie darbas? Čia norim įteikti jų vienos abiturientės darbą ir gal rasit kur vietą. Aišku, rasit vieno režinys Lietuva. Lietuva. Tai, spaudžiu ranką, sakau, ačiū labai už sveikinimą. Sveikinimą Lietuvą. Ačiū sudėti, kad nazvė.